Šiandien gražus ir ankstyvas gegužės 3-osios rytas ir mes vykstame į vieną svarbiausių Lenkijos ir žinoma viso katalikiškojo pasaulio piligrimystės vietų, būtent Čenstakavos Jasna Gūros vienuolyną. Tai ne tik įspūdinga šventovė, bet ir gyvas istorijos, tikėjimo bei tautos atminties simbolis. Jasna Gūra vienuolynas yra pamaldžių katalikų iš Lenkijos ir užsienio Meka, kurią jie atvyksta melstis prie šventojo Čenstakavos juodosios Madonos paveikslo. Na štai, po maždaug 7 valandų kelionės mes jau ir Čenstakavoje. Nuo Šiaulių iki Čenstakavos yra kiek daugiau nei 750 km. Nei toli, nei arti. Na ir skubame į vienuolyną, kurį kaip tik ir matome priekyje. Apžiūrėsime, pasivaikščiosime, na ir tikimės patirti daug įdomių, prasmingų įspūdžių. Taigi esame Čenstakavoje, būtent šiuo metu vienuolyne ir lankomės vienuolyne. Reikia pasakyti, kad Čenstakavoje vienas garsiausių objektų yra vadinamasis Pauliečių vienuolynas arba Čenstakavos vienuolynas, kuris įsikūręs ant vadinamos Jasna Gūra kalvos. Ir už manęs kaip tik matom prie bažnyčios prisišliejusi 106 metrų aukščio bokštą. Ir bažnyčioj, koplyčioj yra garsusis Marijos paveikslas, vadinamas Juodosios Madonos paveikslu. Na ir ši vieta yra iš tikrųjų pirmiausia Lenkijoje ir be abejo Europoje viena lankomiausių religinių vietų, piligrimai lankosi, turistai, tai yra Švenčiausios Marijos Mergelės kulto vieta. Iš tikrųjų vienuolyno ansamblis yra barokinis interjeras, iš tikrųjų įspūdingas, įdomus, istorinis, na ir tikrai įdomu apžiūrėti, susipažinti ir geriau sužinoti apie šią tikrai, ne tik kad įdomią, bet itin svarbią, reikšmingą vietą. Šis vienuolynas ir joje esantis Mergelės Marijos paveikslas daugiau nei 600 metų yra katalikų piligrimų lankymo vieta. Kasmet apsilanko daugiau nei 4 milijonai piligrimų. Paveikslas vaizduojantis Dievo motiną ir Jėzų, žinomas kaip Čenstakavos juodoji Madona. Ir jam priskiriami daugelis stebuklų. Taigi einame į vienuolyną ir kiek pavyks, tiek ir pabandysime apžiūrėti. Reikia pasakyti, kad vienuolynas įkurtas 14 amžiuje, būtent pauliečiai arba paulinai čia įsikūrė 13-14 amžiais ir nuo to laiko šventovė tapo svarbia religinė vieta visam regionui. Vienuolyno kompleksas apima bažnyčią, kurią kaip tik ir matome, koplyčias, gynybinius elementus, nes vienuolynas istoriškai veikia ir kaip tvirtovė, muziejaus patalpas bei piligrimų erdves. Ir svarbiausia interjero dalis yra koplyčia su ikona, kurioje vyksta pamaldos ir pagarbinimo apeigos. Zdobyć tę utonę, albę Królestwa Niebieskiego, albę zwycięstwa nad złem. Maryjo, Ty
też chcę jak Ty objąć królestwo Twojego Syna i być w niebie. Zakróluj, moja Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony. Sala Rycerska, lietuviškai Riterių salė, yra viena įdomiausių Jasna Gūros vienuolyno erdvių. Tai salė menanti daugelį istorinių įvykių, joje eksponuojamos atminimo karinės vėliavos ir kiti simboliniai ženklai. Istoriškai ši salė buvo reprezentacinė vienuolyno erdvė. Jis siejama su svarbiais susitikimais, iškilmingais momentais ir, žinoma, Lenkijos istorijos atmintimi. Lenkų šaltiniuose nurodoma, kad ši salė buvo pastatyta 1647-49 metais pietinėme vienuolyno sparne kaip tiesiog reprezentacinė patalpa. Iš pradžių ji buvo atskiras pastatas, einantis lygiagrečiai Dievo motinos koplyčiai ir sujungtas su ją perėjimais. Na ir žinoma, architektūriškai salė išsiskiria skliautais, pilestrais ir iškilminga erdvė. Jos interjeras perteikia ne tik vienuolyno sakralumą, bet ir valstybės, kariuomenės bei tautos istorijos dvasią. Na, kaip jau minėjome, vienuolynas yra Čenstakavoje ant kalvos, kurios pavadinimas reiškia šviesusis kalnas arba šviesioji kalva. Lotyniškai ši vieta vadinama Clarus Mons. Na ir šiandien Jasna Gūra yra žinoma ne tik kaip pauliečių vienuolynas, bet ir kaip Lenkijos nacionalinė šventovė, į kurią šimtmečius traukia piligrimai iš įvairių pasaulio šalių. Vienuolyno istorija prasidėjo 1382 metais, kai kunigaikščio Vladislovo Polščiko kvietimu į Čenstakavą atvyko pauliečiai, vienuoliai iš Vengrijos. Netrukus šiai vietai buvo patikėtas garsusis Dievo motinos su kūdikėliu paveikslas, šiandien, kaip jau minėjome, žinomas kaip Čenstakavos juodoji Madona. Na ir koplyčioje, kaip jau minėjome, saugomas mergelės Marijos paveikslas yra vienas labiausiai gerbiamų Marijos atvaizdų katalikiškame pasaulyje. Paveikslas vadinamas Juodąja Madona, kaip nekartą minėjome, dėl būtent tamsaus Marijos ir kūdikio veidų kolorito. Jis vaizduoja Mariją kaip motiną ir globėją, o Jėzus rankoje laiko Evangeliją. Tai simbolis, kad tikėjimas čia suvokiamas ne tik kaip jausmas, bet ir kaip kelias, žodis, istorija bei įsipareigojimai. Na ir dar reikia pasakyti, kad Jasna Gūra nėra tik vien bažnyčia, tai didelis sakralinis kompleksas su bazilika, koplyčiomis, vienuolyno pastatais, muziejais, bastionais, vartais, vidiniais kiemais ir žinoma gynybiniais įtvirtinimais. Dėl savo sienų, bastionų ir iškilios padėties ant kalvos vienuolynas iš tolo primena tvirtovę. Šis įspūdis labai svarbus, nes Jasna Gūra per amžius buvo ir maldos vieta, ir saugumo, ištvermės, bei žinoma pasipriešinimo simbolis. Vaikštant, žinoma, aiškiai matyti tikrai didelis kompleksas, būtent komplekso branduolį sudaro keli pagrindiniai elementai,
Kaip jau supratome, Dievo motinos koplyčia su stebuklinguoju paveikslu, taip pat Jasnagūros bazilika, Pauliečių vienuolyno korpusai, riterių salė, lobynas ir muziejai, bastionai, gynybiniai pylimai, vartai, vidiniai kiemai, ir žinoma bokštas. Architektūriškai Jasnagūra atrodo kaip miestas mieste. Ja patenkama pro vartus, tada einama per gynybinių sienų ir kiemų sistemą, o viduje atsiveria sakralinis centras, kaip jau minėjome, koplyčia ir bazilika. Vienas įspūdingiausių Jasnagūros bruožų - jos tvirtovės charakteris. Tai neatsitiktinė detalė, būtent 17 amžiuje šventovė buvo apjuosta gynybiniais įtvirtinimais. 1616 metais karalius Zigmantas III Vaza apjuosė sanktuarijumą gynybiniais įtvirtinimais. Na ir šie įtvirtinimai pakeitė visą komplekso architektūrinį įvaizdį. Jasnagūra tapo ne tik vienuolynu, bet ir fortifikuota sakralinė tvirtovė. Bastionai, storos sienos, pylimai ir vartų sistema kūrė ne vien tik praktinę gynybą, jie formavo ir simbolį. Šventovė buvo suvokiama kaip vieta, kurią reikia saugoti, ir kartu kaip vieta, kuri saugo pačią tautą. Svarbiausias šios gynybinės architektūros išbandymas 1655 metai, būtent švedų puolimo metu vykusi Jasnagūros apgultis. Šaltiniai teigia, kad būtent tuo metu vienuolynas laimėjo po 40 dienų trukusios švedų apgulties. Užsukame į adoracijos koplyčią, tai Eucharistinės adoracijos koplyčia Jasnagūroje yra viena naujesnių ir dvasiškai labai svarbių šventovės erdvių. Tai vieta skirta tyliai maldai prieš švenčiausiąjį sakramentą, katalikų tikėjime realiai Kristaus buvimui Eucharistijoje. Įdomu tai, kad naujoji koplyčia buvo atidaryta 2025 metais ir ji įrengta buvusiame arsenale, istorinėje vietoje, kuri kadaise buvo susijusi su ginklų, karinės įrangos ir tvirtovės gynybos funkcija. Užsukame į dar vieną svarbią vietą, tai Jasnagora radio, katalikiška radio stotis veikianti prie Čenstakavos Jasnagūros šventovės. Ji yra tarsi dar vienas vienuolyno balsas, būtent per radio bangas ir internetą ši vieta pasiekia ne tik piligrimus esančius Čenstakavoje, bet ir klausytojus visame pasaulyje. Kaip jau minėjome, Jasnagūra kartu yra ir tvirtovė. Yra 4 pagrindiniai vartai į šventovės vidų. Kiekvienas vartų sluoksnis veda vis arčiau šventovės centro, nuo miesto į tvirtovę, nuo tvirtovės į vienuolyną, nuo vienuolyno į maldos erdvę. Keli vartai sukuria gynybinių koridorių ir kartu piligrimystės ritualą. Žmogus palieka miesto triukšmą, pereina tvirtovės slenksčius ir pamažu įžengia į vietą, kuri laikoma Lenkijos dvasinė širdimi.
Na ir dar viena svarbi vieta, tai kaplica Vecernik, tiksliau Jasnagūroje dažnai vadinama Vescernik arba Jasnogorski Vescernik. Yra viena iš įdomių istorinių šventovės erdvių šalia bazilikos. Lenkiškas žodis Vescernik reiškia paskutinės vakarienės menė. Būtent vietą Jeruzalėje, kur pagal krikščionišką tradiciją Jėzus su apaštalais šventė paskutinę vakarienę. Todėl šis pavadinimas Jasnagūroje turi aiškiai eucharistinę prasmę. Būtent jis siejamas su Eucharistija, bendruomenė, susirinkimu ir malda. Na ir ši vieta yra kaip lauko koplyčia palapinė, būtent šalia bazilikos. Taigi apžiūrėjome didžiąją dalį vienuolyno komplekso. Akivaizdu, kad Jasnagūra nėra tik istorinis paminklas ar muziejus, tai tiesiog gyvas piligrimystės centras, kuriame architektūra prisitaiko prie minios, maldos ir sakramentinio gyvenimo. Išėjus už vienuolyno sienų iškart atsiveria Čenstakava, miestas, kurio tapatybė labai glaudžiai susijusi su Jasnagūra. Šventovė nėra paslėpta kažkur užmiestyje, ji stovi kaip miesto dominantė, o visa aplinka tarsi veda į ją. Na ir svarbiausia miesto ašis, būtent Švenčiausios mergelės Marijos alėja, plati alėja vedanti Jasnagūros link. Jis sujungia miesto erdvę su šventove ir sukuria įspūdį, kad visas miestas orientuotas į vienuolyną. Taigi čia už tvirtovės sienų liko Juodosios Madonos žvilgsnis, piligrimų žingsniai, varpų skambesys ir šimtmečių saugota malda. O mūsų kelionė tęsiasi toliau. Iš Lenkijos širdies leidžiamės į kitą etapą ir vykstame Slovakijos link. Iki kitų prasmingų ir įdomių kelionių.